Mėly vagys ir brangios piratės. Mes suprantame ir jūs, kad jums irgi labai sunku. Nes vagystė internetu, atsisiuntimas filmų, nelegaliai, ar žiūrėjimas online, tai yra didelė priklausomybė, kurią kenčiate jūs. Ir įsigydyti nuo tos priklausomybės yra tikrai labai sunku. Aš žinau, kad jūs kiekvieną kartą sakote, nu dar paskutinį kartą, nu dar vieną kartelį filmą, nu vat siūstilsiu dar, nors trumpametražį pasižiūrėsiu. Duokit pakaifuot, nors nuo trumpametražį, nors nuo multiko. Ir susileidi iš ekranų į akis. O yra vienintelis būdas, kuris gali tau padėti. Tau reikia pakeisti aplinką, pakeisti žmonės, su kuriais bendrauji, ir nusiplauti sielą bei rankas. O tai gali padaryti labai paprastai. Ateik į kino teatrą, nusipirk bilietą, susimokėk už kiną, ateik į tualetą, pasižiūrėk į save į veidrodį ir paklaus savęs, ar aš vagis? Ar aš tikrai to noriu, kad mūsų Lietuvos kinas merdėtų? Nusiplauk rankas, pasižadėk savo, kad daugiau niekada nepadarysi daugiau to, nevoksi iš Lietuvos kūrėjų ir tai bus tavo atspirties taškas pradėti naują gyvenimą čia ir dabar. Gydyk savo sielą, žmogau. Kai jūs tapsite legalus ir būsite švariom rankom, pamatysite, jūsų gyvenimas taps tikrai sveikesnis ir geresnis. Mes irgi su Paulium po traukinio apiplėšimo irgi norim nusiplauti rankas, susiburdami su jumis į vienas gretas.